Vilnius ir Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Prieš mane aukščiausi kalnai, plikos uolos, bedugnės. Tai gražu, tai be galo gražu, bet kelio nežinau ir baugu man, ne dėl savęs, o ne. Aš einu ir jie jau paskui mane eina. XX amžiaus pradžioje Vilnius tapo Lietuvos tautinio atgimimo, politinio ir kultūrinio gyvenimo centru. Kultūrinis gyvenimas mieste suaktyvėjo. Besikuriančios lietuvių draugijos organizavo meno parodas, vaidinimus. Kai Čiurlionis jau nusprendžia iš Varšuvos keltis į Vilnių, tai yra susiję daugiausiai su lietuvių dailės sąjūdžiu, taip vadinkime. Jisai studijuoja Varšuvos dailės mokykloje, bet jam po truputį darosi tenai nebeįdomu, tiek dėl tarpusavio santykių, tiek dėl tam tikros konkurencinės dvasios, tiek dėl to, kad jisai supranta, kad piešti ir tapyti akademinę manierą jis jau nei norės, nei galės, jisai eina savo individualiu keliu, jam reikia parodų. Ir būdamas Varšuvoje, jis išgirsta kvietimą dalyvauti pirmojoje lietuvių dailės parodoje. Tai Vileišių rūmai. Jie buvo pastatyti 20 amžiaus pradžioje. Tai tarsi modernas. Šiame pastate jie gyveno. Tai privatus namas, o šis pastatas buvo pastatytas visuomenės poreikiams. Pirmoji lietuvių dailės paroda vyko Vileišių rūmuose, kurie ką tik buvo iškilę Antakalnyje. Taigi Čiurlionis 1906 metų pabaigoje per kūčias įžengia į Vilniaus žinių redakciją, kuri kaip tik yra Vileišių rūmuose. Ir tenai jis pamato prie stalo sėdinčius ką? Visus 3 brolius Vileišius – Petrą, Joną, Antaną. Jų tiesa yra ir daugiau. Jie svarsto paskutinius paruošiamuosius darbus prieš atidarant lietuvių dailės parodą. Ruošiantis pirmosios lietuvių dailės parodos atidarymui, buvo įspausdinti parodos katalogai lietuvių, lenkų ir rusų kalbomis, nupiešta afiša. Yra keliamas ir klausimas, kas bus dainuojama choro atlikime. Čiurlionis pasisiūlo padėti repetuoti chorui. Ir tautišką giesmę taip pat. Parodos atidarymas vyko labai iškilmingai. Įžanginę kalbą pasakė daktaras Jonas Basanavičius. Dainavo kanklių choras, vadovaujamas kompozitoriaus Juozo Tallat Kelpšos. Parodos lankytojų dėmesį patraukė originali Čiurlionio tapyba. Dailininkas drobes viešai eksponavo pirmą kartą. Sofija Kymantaitė, kuri tuo metu dar studijavo Jogailaičio universitete Krokuvoje, specialiai dėl parodos grįžta per Varšuvą į Vilnių, kad sudalyvautų atidarymo renginyje, nors įėjimas kainuoja brangiai. Vienoje salėje stovi ir Čiurlionis, ir Sofija Kymantaitė, bet jos niekas su Čiurlioniu tuo metu nesupažindina. Jinai mato savo būsimo sužadėtinio 33 darbus, o susipažinimas vyko 1907 lapkritį, kada Žiburėlio draugija sugalvojo, kad reikia paminėti Vincą Kudirką. Ir štai Felicija Bortkevičienė Sofijai patarė, kad pianinu galėtų skambinti Čiurlionis, kuris, kaip jos girdėjo, daug dabar gyvena Druskininkuose. Tada Sofija Kymantaitė ir pasisiūlo parašyti laišką Čiurlioniui į Druskininkus. Kviečia jį skambinti pianinu ir matyt susitarė dėl susitikimo vietos. O ta vieta Vilniuje. Vilniuje dabartinėme Vaidilos teatre. Tenai buvo repetuojama spektaklis Blindas Svieto lygintojas pagal Gabrieliaus Landsbergio Žemkalnio pjesę. Ir štai Čiurlionis stovėjo pasieniais, Sofija su Bortkevičiene salės kažkur viduryje, salė buvo pritemdyta, kadangi taupytos šviesos tai prietemoje.
Ir Bortkevičienė nuėjo pakviesti Čiurlionio, jau atvesti iki Sofijos. Per tą laiką Sofija nedelsė, nelaukė, jinai nusitraukė vyrišką kepuraitę ir pasileido plaukus. Jie sutarė dėl detalių, kada Čiurlionis programoje, kaip dalyvaus. Sveiki, mano vardas Chisom Chinemerem Andrew. Esu iš Nigerijos ir šiuo metu studijuoju verslo koledže. Studijuoju verslo vadybą ir pasirinkau Lietuvą, nes čia gerai dėsto, gaunu verslo žinių ir kokybišką išsilavinimą. Pasidalinsiu savo mintimis apie muziką. Sakyčiau, kad muzika man labai patinka. Aš visada klausausi muzikos, kai man nuobodu, kai esu laimingas, kai žaidžiu futbolą. Ir kai ką nors darau, visada klausausi muzikos. Taip pat šoku. Mano vardas Delaram. Aš esu iš Irano ir atvykau čia studijuoti universitete. Ir apskritai nuo paauglystės galvojau apie išvykimą studijuoti į kitą šalį. Todėl pagalvojau, kad čia galėtų būti gera vieta, nes ji yra labai netoli Irano. Aš galiu nuskristi į Turkiją per 3 valandas, o po to dar per 3 valandas nuskristi iš Turkijos į Iraną. Ir aš jau namuose. Šiuo metu studijuoju verslą ir dirbu su įvairiais projektais. Be viso to esu labai dėkinga, kad mano universitete yra pianinas. Groju pianinu nuo 12 metų. Tai išties puiku, kad mano universitete kasdien galiu eiti ir groti pianinu. 1907 metais atvykęs į Vilnių, Mikalojus Konstantinas Čiurlionis aktyviai įsitraukė į Vilniaus kultūrinio gyvenimo sūkurį. Čia jis ruošė choristus, įsijungė į diskusijas dėl tautos rūmų kūrimo, tapė, kūrė muziką. Kudirkos minėjimas vyko po savaitės tuometinėje vadinamoje Treskino muzikos mokykloje, kuri priklausė imperatoriškai rusų muzikos draugijai Vilniuje. Tenai Sofija taip pat skaitė pranešimą apie Kudirką. Ir štai Čiurlionis girdėdamas, kaip jinai kalba, ir matydamas, kaip jie atrodo, jai atsisėdus šalia jo pasakė: Tamsta labai gražiai kalbėjai lietuviškai. Aš nusprendžiau, kad mane mokysi lietuvių kalbos. Sofija nesiginčijo. Tada jie apsvarstė galimybės, kur ir kaip dažnai jie galėtų susitikti. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis Vilniuje dalyvavo lietuviškų draugijų veikloje, reiškėsi kaip publicistas, bendravo su plačiu intelektualų ir menininkų ratu, muzikavo lietuviškose vakaruose, mokėsi lietuvių kalbos. Taigi Čiurlionis vaikščiodavo į lietuvių kalbos pamokas, jinai diktuodavo diktantus, mokydavo tarties, plėtė jo žodyną. Ir Čiurlioniui labiausiai lietuvių kalbos reikėjo tam, kad jo choras labai gražiai išdainuotų lietuviškai. Nes koncertuose būdavo ir tokių dalykų, kad klausosi ta publika susirinkus, ką čia dainuoja ir nesupranta nei vieno žodžio. Nes pirmiausia, prasta tartis, antra dalis choristų buvo lenkakalbiai, todėl kad ne visi mokėjo skaityti natas. Reikėjo tokių, kurie turėtų bent kokį muzikinį išsilavinimą arba klausą. Ir Čiurlionis tada, pamokytas Sofijos, savo choristus mokindavo, kaip išdainuoti, kaip ištarti kiekvieną žodį. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis dirbo lietuvių bendruomenės labui kaip chorvedys, pianistas, kūrybiškas lietuvių liaudies dainų interpretatorius, kompozitorius. Kadangi Sofija gyveno pas šeimininkę, kuri buvo Lenkija, lietuvių bendruomenė nežinojo, kaip dažnai jiedu susitinka ir nelabai pastebėjo, kadagi jų ta draugystė ėmė peraugti į labai rimtą simpatiją. Jau kitų metų birželį jie tapo sužadėtiniais. Per tą laiką jie dalyvavo ne viename renginyje.
tiek minint Aušros 25-asias metinės, tiek ir kitose renginiuose. Sofija taip pat skaitydavo pranešimus, Čiurlionis taip pat skambindavo. Kada jie suprato, kad chorą per mažai lanko žmonės, Sofija, kuri dirbo Vilties redakcijoje, pati rašė straipsnius ragindama susijungti chorą, susijungti tiek Vilniaus lietuvių savitarpio pagalbos draugijos chorą su Vilniaus kanklių choru, kad tų žmonių būtų daugiau, nes tenai jie ir pasakė, kad mesgi planuojame kurti lietuvišką muzikos mokyklą, mumsgi reikia lavintis kartu. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio veikla Vilniuje tampriai susijusi su Rūtos, Vilniaus kanklių kultūros draugijomis. Lietuvybės idėjų semdamasis iš liaudies dainų, jis jas harmonizavo ir su Vincu Palukaičiu išleido chorams skirtą rinkinį Vieversėlis. Taip pat energingai būrė lietuvius į chorą. Čiurlionis iš tikrųjų su savo choristais dirbo be galo sąžiningai. Jeigu jisai matė, kad kažkas iš choristų yra nepasiturintis, negali mokėti už pamokas, nes buvo ir privačių pamokų, ėjo pas jį ir solfedžio pamokų, ir pianino pamokas ėmė. Jisai išrašydavo natas arba grojimo pratimus, taip pat ir balsuotės išrašydavo. Tam, kad dabar išgirstume labai gražiai išdailintus Čiurlionio lietuvių liaudies dainų, tas išdailas, chorus, reikėjo visus tuos balsus sudėti į vieną, kad pamatyt, kaip skamba visa ta harmonija. Pirmosios lietuvių dailės parodos sėkmė paskatino dailininkus įsteigti Lietuvių dailės draugiją. Sofijos adresu buvo registruota ir Lietuvių dailės draugija, kurios valdyboje jau Čiurlionis buvo išrinktas ne tik tai vicepirmininko pareigas eiti, bet iš esmės pavaduoti Antaną Žmuidzinavičių, kuris išvažiavo į Miuncheną, išvyko taip pat ir į Jungtines Amerikos valstijas rinkti pinigų tautos namams. Na, o Čiurlionis turėjo rengti antrąją lietuvių dailės parodą. Sofija Kymantaitė padėjo, ypač atrenkant tautodailės darbus, nes kiekvienoje parodoje būdavo tautodailės skyrius. 1908 metais Vilniuje įvyko antroji lietuvių dailės paroda. Dailės draugijos vicepirmininko pareigas ėjęs Mikalojus Konstantinas Čiurlionis atrinko parodai profesionaliosios dailės skyriaus eksponatus. Šioje parodoje jis eksponavo ir apie 60 savo darbų. Gal buvo trečia diena po parodos atidarymo. Čiurlionis kažką švilpavo, kažkokią dainelę. Sofija tą dieną budėjo, matyti ir bilietukus pardavinėjo. Ir jis taip staiga prasitarė, sako, kaip norėčiau dabar muzikos. Tai buvo turbūt pirmas kartas, kai Čiurlionis pasikvietė Sofiją į savo namus, kur jis gyveno. O gyveno jis tuometinėje gatvėje, kuri vadinosi Andrejevskaja. Jeigu žinote, kur yra Mergelės Marijos prisikėlimo bažnyčia, tai ta bažnyčia tuo metu buvo paversta cerkvė ir ji vadinosi Švento Andriejaus cerkvė. Todėl ir gatvės buvo toks pavadinimas. Dabar ta gatvė vadinasi Savičiaus gatve. Tai Sofija ir atsimena, kaip jie perėjo Rotušės aikštę, kaip pasuko į tą gatvę, kuri tuo metu buvo jau gyvenama nepasiturinčių gyventojų daugiausiai. Kaip įsuko pro tarpuvartę, pro duris, pro kažkokią nešvarę virtuvę, į Čiurlionio kambarėlį. Kambarėlyje buvo labai nedaug baldų, staliukas, kušetė miegoti, lagaminėlis, kuriame buvo jo daiktai ir, aišku, pianinas. Pianinas nepriklausė Čiurlioniui, jisai jį išsinuomojo, kaip dabar sakome, išsimokėtinai. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis Vilniuje Savičiaus gatvėje nuomojosi nedidelį kambarėlį, kuriame gyveno ir kūrė. Čiurlionis
tenai ir dirbo daugiausiai, repetuodavo savo koncertams tame kambarėlyje. Ir taip pat tenai sukūrė vieną kompoziciją, tai yra muzikinių peizažų ciklą Jūra, fortepijoninių peizažų ciklą. Tame kambarėlyje jį buvo aplankęs ne vienas iš Vilniečių, Liudas Gira minėjo, kad lankėsi, taip pat ten buvo užėjęs Ivanas Trutnevas, kuris tuo metu dėstė Vilniaus piešimo mokyklos kursuose. Taip pat tenai lankėsi ir kiti. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio pakviesta, jo nedideliame ir kukliame būste apsilankė Sofija Kymantaitė. Na tai šį kartą tarp viešnių pirmą kartą turbūt buvo mergina, nes tai nebuvo įprasta. Sofija. Jie atsisėdo ant kušetės ir ilgai klausėsi, kaip Čiurlionis improvizavo. Čiurlionis dažnai improvizuodavo. Ir sako ji, kad nepamena, kiek tai laiko truko, nes, tiesiog visa buvo toje muzikoje. Bet kai jisai baigė, Sofija atsistojo jam iš nugaros ir pabučiavo jį į kaktą. Tokiu būdu davė ženklą apie tai, kiek jis jai svarbus, kiek jis jai brangus. O jis jai pabučiavo rankas. Iš jos atsiminimų, kad ir žodžių pritrūko tuo metu. Jie pakilo abudu ir beveik tylomis Čiurlionis ją lydėjo vėl atgal iki Uosto gatvės. Tenai buvo tokie varteliai, prie tų vartelių jie išsiskyrė. Mikalojus Konstantinas ir Sofija daug vaikščiodavo kartu. Pavasariniai pasivaikščiojimo takai juos nuvesdavo prie Neries ar Belmonto skardžių, vingiuodavo Antakalnio kalvose ar Vingio parko pušyne. Po to jau jų ta draugystė labai greitai rutuliojosi lygi sužadėtuvių. Nuo vasario mėnesio iki birželio, kaip minėjau, jie tapo sužadėtiniais. Veikiausiai sužadėtuvės įvyko Čiurlioniui ruošiantis išvažiuoti jau iš Vilniaus. Turėjo jisai gauti kažkokį ženklą iš Sofijos, kad iš tikrųjų jiedu kurs kartu šeimą. Prasidėjus vasarai, prieš iškeliaudamas iš Vilniaus, Mikalojus Konstantinas Čiurlionis kartu su sužadėtine Sofija Kymantaite ant Gedimino pilies kalno pasitiko saulės patekėjimą. Viena iš tokių vietų įdomių, kur jie praleido naktį, nes Sofija savo atsiminimuose tai liudija, buvo Gedimino kalnas. Į Gedimino kalną tuo metu patekti taip paprastai nebuvo galima. Tenai buvo bilietai, buvo vartai, pro kuriuos reikėjo patekti. Gedimino kalnas buvo aptvertas, bet kažkokiu būdu patekę į vidų, jie neišėjo su visais lankytojais, o liko ten, kol atidarys, kol atrakins juos kitą rytą. Tai buvo birželio pradžia. Ir Sofija atsimena, kad tą rytą Vilnius rūkuose atrodė nuostabiai kaip pasaka. Ir ne veltui Čiurlionio paveiksluose miestai atrodo tokie mistiški. Tada jie nusileidę ėjo pro Šventos Kotrynos bažnyčią ir Sofija pasakė, žiūrėk, koks gražus siluetas. O Šventos Kotrynos bažnyčia yra suprojektuota Glaubico, mūsų architekto, kuris būtent kūrė baroką, tokį dvibokštą, dažnai baroką. Sofija įvertino tą bažnyčios grožį. O Čiurlionis tada pasakė, tu pati siluetas. Taip jai prilipo šita labai graži pravardė Silvetka, lenkiškai. Ir laiškuose jis dažnai taip į ją paskui kreipėsi. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio gyvenime Vilnius tapo nepaprastai svarbiu miestu. Čia budo jo kaip lietuvio tautinis sąmoningumas, kuriam jis nebuvo abejingas. Birželio pirmomis dienomis, praėjus maždaug pirmai savaitai, Čiurlionis ruošėsi jau išsikelti iš Vilniaus.
Per tą laiką jisai dalyvavo iki savo išvykimo, dalyvavo 2 lietuvių dailės parodose. Taip pat jisai koncertavo ne vieną kartą ir su choru, ir kaip pianistas, ir su solistėmis, ir netgi su kolega, kuris grojo violončele. Mano vardas Sebastianas, esu kilęs iš Nyderlandų. Gyvenu Vilniuje jau apie 2 metus. Esu muzikantas, tai mano profesija, o kartu aistra ir hobis. Šiuo metu dirbu Filharmonijoje, Lietuvos nacionalinėme simfoninėme orkestre. Mano instrumentas yra mušamieji ir timpanai. Taigi groju visais instrumentais, kuriuos iš esmės galima paspausti arba paliesti. Geras pavyzdys buvo vakar, mūsų koncertas Visagine. Grojome nuostabią Čiurlionio muziką. Buvo tikrai puiki patirtis. Sužinojau apie jį naujų dalykų. Mano vardas yra, aš iš Ukrainos, Kijevo. Prasidėjus karui atvykau į Vilnių. Čia užsiimu socialinę veiklą. Aš su kolega iš Kijevo vykdom projektą, kuris padeda ukrainiečiams integruotis į Lietuvos gyvenimą. Jei atvirai apie Čiurlionį nieko nežinojau, kol neatvykau į Lietuvą. Dabar dirbu projekte susijusiame su kultūrinė integracija ir kultūrinė plėtra tarp ukrainiečių ir lietuvių. Rengėme susitikimus skirtus Čiurlioniui pažinti ir garsinti. Bendradarbiavome su Roku Zubovu. Gegužės mėnesį surengėme susitikimus, kuriuose Rokas vaidino. Sugretinome ir palyginome Čiurlionio ir Ukrainos simbolius tapyboje.